Neišvengiamas sportininkų palydovas - traumos. Pajėgiausiai šalies daugiakovininkei Viktorijai Žemaitytei 2007-aisiais dalyvaujant Bankoke vykusioje studentų universiadoje plyšo kryžminis raištis. Lengvatletei buvo atlikta sudėtinga raiščio keitimo operacija. Jei nepavykus, kelią teko operuoti dar kartą. Tad vasarą sportininkė buvo priversta praleisti reabilitacijoje. Galimybė sudalyvauti 2009 metais vykusioje pasaulinėje studentų universiadoje liko tik svajone. Tačiau tai ne vienintelė nelaimė užklupusi perspektyvę šalies sportininkę. Išvykus į universiadą paaiškėjo, kad sportininkė nebuvo apdrausta. Pas mus iš vis Lietuvoje, ypač lengvatlečius, aš nežinau, nėra taip, kad nebent kažkur važiuoji kažkokias varžybas, ten ar pasaulio Europos čempionatą, galbūt tada taip tave apdraudžia. Bet universiadoje aš nebuvau apdrausta ir net negirdėjau apie tai, kad kalbėtų kažką apie draudimą. Kaip jūs vertinate tai? Blogai vertinu, todėl kad patirta trauma yra vis tiek, aš nežinau, ar aš po šios traumos atsistosiu ant kojų, ar neatsistosiu. Negavau jokių pajamų už tai. Turėjau viską mokėti iš savo kišenės. Universiadą rengusios Lietuvos studentų sporto asociacijos prezidentas atkerta, jog visi sportininkai buvo apdrausti. Tačiau verta pridurti, kad apdrausti pačiu pigiausiu sveikatos draudimu. Šis draudimas sportininkams garantavo tik gydymą susirgus ūmiomis ligomis, bet nepatyrus traumą. Jie buvo visi apdrausti kaip paprasti žmonės, sako, nes mes tiek kaip draudžia krepšininkus tos visus NBA, tai mes sako, tokią galimybę tikrai neturime. Tai kokiu draudimu jie buvo apdrausti ir nuo kokių nelaimingų atsitikimų? Kaip sako, sveikatos draudimas ir viskas. Sveikatos draudimas tik tai? Taip. Mes tik žinome, kur mes gyvename, kokios yra sąlygos. Tai yra vienas dalykas, arba važiuoja ir dalyvauja, arba sako, iš vis nevažiuoja, nedalyvauja. Yra toks pasirinkimas, nuo to niekas nieko nėra apdraustas yra. Galima sakyti, kad taupama sportininkų sąskaita ir sveikata? Na, turbūt, gal nereikėtų taip sakyti, bet taupama lėšos, jų nėra. Aš suprantu, kad tai nebuvo lėšų ir buvo draudimas pasirinktas pats pigiausias. Lengvatletė sako, kad ši nelaimė buvo puiki pamoka. Jis savo lėšomis apsidraudė gyvybės draudimu. Deja, draudikai supranta, kad drausti sportininkų jau traumuotas kūno vietas būtų savižudybė. Tad nepaslaptis, kad ne vienam garsiam sportininkui bandymas apdrausti rankas, kojas ar stuburą dažnai baigdavosi fiasko. Nepaisant to, jog potencialūs klientai sumanė apdrausti atskiras kūno dalis, sutinka mokėti nemažas įmokas. Tačiau ši draudimo rūšis Lietuvoje vis dar sunkiai įkandama. Vietoj to draudikai siūlo pasirinkti gyvybės draudimą, kartu apsidraudžiant ir nuo nelaimingų atsitikimų bei traumų. Visi sportininkai prilyginami aukštumose dirbančių statybininkų patiriamai rizikai. Tai yra įtraukiami į padidintos rizikos grupę. Tai yra rizikinga rūšis, bet be jos mes kaip ir Lietuvoje daug sportininkų, daug sportuojančių žmonių, praleidžiančių aktyvių laisvalaikį. Todėl sportininkas vis tik tai siūlomas draudimas, aišku, jis tai brangesnis atsižvelgiant į tai. Ir jisai draudžiamas. Tų vienetinių atvejų, kaip jūs minėjote, kojos, keliai, rankos, jų atskirai draus tikrai neapsimoka vienetinių tokių atvejų. Dėl tokių atvejų, aišku, mes patys neprisiemam pilnai rizikos, visą laiką derinam su užsienio partneriais, su perdraudikais, kurie jau specializuojasi būtent tokių draudimų pasiūloje ir atitinkamai bandom suderinti ir sąlygas. Bet tai aišku, reti atvejai ir jie pakankamai brangus. Žinomi šalies sportininkai, mano kitaip. Prieš išvykstant į Europos krepšinio čempionatą Lietuvos krepšinio rinktinės aukšto ūgio Darjušo Lavrinovičiaus nugara ir kelis draudimo bendrovės buvo įvertinti 1,5 milijono litų suma. Standartinio draudimo, kurio buvo draudžiami visi į čempionatą vykstantys krepšininkai, jam nepakako. Mat sportininkas praeityje yra patyręs sunkių traumų. Tad pagalbos teko kreiptis į atskiras kūno dalis draudžiančias užsienio bendrovės, kuriuose ši paslauga teikiama jau seniai. Buroko teigimu, Lietuvoje tai padaryti itin sunku ir brangu. Sportininkai, kurie gauna valstybinės stipendijas, tai jie pasirūpina patys draudimais. Toliau studentai ir moksleiviai draudžiami per sodrą. Aiškia. Na, o šis atvejis turbūt akivaizdus, kad vis tik tai šitas klausimas yra aktualus ir turi būti sprendžiamas,
nes ot, iškyla problema, kas sportininkui atlygins už traumą. Kol nebus patobulintas kūno kultūros ir sporto įstatymas, sportininkai už gydymą ir reabilitaciją po traumų privalės mokėti iš savo kišenės. Įdomu, tik kiek valstybė sutaupė šalį garsinančių sportininkų sveikatos sąskaitą.